Klaipėdoje vandalai akiplėšiškai suniokojo greitį fiksuojantį radarą. Jis įtariama nupjautas diskiniu pjūklu. Įtariama, kad darbuotasi vakare, sutemus. Kol kas neaišku, ar pažeistas tik radaro stiebas, ar ir viduje esanti įranga. Skaičiuojama, kad nuostoliai sieks 40 000 eurų. Buvo nupjautas ir jisai tiesiog, taip maždaug iš 2 metrų aukščio, jisai krito į žemę ir atsitrenkė į tą pamatą savo. Inkilas pats yra sulankstytas, tai dabar nustatinėja, ar pačios smegenys yra pažeistos. Tai ir žiežirbos turėjo būti, nes tas ir garsas turėjo būti tikrai atitinkamas, nes to stovo senelių storis kažkur tai yra plieninis, jis yra apie 4 mm, tai čia tikrai ilgas darbas yra ir pakankamai aukštai nupjauta, tai turėjo būti atsineštos kopijos, čia su kažkas labai stengiasi. Na, ką čia be pasakyti, iš esmės žmonių, sakykime, tas toks suvokimo lygis mus kai kur stebina, be abejo. Tai ar turite versijų, dėl ko galėjo taip atsitikti? Tai turbūt tik vienintelė versija, kad kerštauja aparatai, kuriuo greičiausiai kažkas buvo užfiksuotas. Vandalo ieško policija. Manoma, kad suniokoti radarą galėjo greičio mėgėjas, kuris įtūžęs dėl užfiksuoto pažeidimo. Manė, kad tokiu būdu baudos išvengs. Praėjusią savaitę visoje Lietuvoje greičio matuokliai fiksavo net ir viršijančius 1 km/h. Fiksavo ir nuvažiuojančių automobilių galinius numerius. Vien Klaipėdos apskrityje užfiksuota per 16 000 greičio mėgėjų. Baudų sulauks maždaug kas antras vairuotojas.